paskutinių sekundžių metimų meistrą, kaip Džemelas Morisas, tą be abejo padaryti. Galimybė tampa, bet pasirodo, jog dabar panevežiečiai turi ir dar vieną paskutinių sekundžių metimų meistrą. Čia, ne, vis dėlto nesusimaišo, bet kabelis, norėjau sakyti, turėtų būti kitas derinys. Čia Dapi, štoli, viskas baigėsi gerai. Gerai, sujudėjo kamuolys puolime ir nepataiko Nikoličius iš tolimos distancijos. Žaidėjas, kuris šį sezoną tritaškius metas 17%. Labai tiklus perdavimus Džiornui Dafi, 2 taškai, visą šitą inicijavo. Į kampą ir galimybę Lipkevičiui, kapitono metimus netaiklus, bet Džiordinas Dafi iš tai. Popovičiaus pagalba Golomonui, Garetas lieka be kamulio. Ir vėl Džiordanas Dapita. Kažin, ar dėl nepataikytų baudų, ar dėl kitų priežasčių? O dėl kitų. Aš irgi taip spėčiau. Džiordanas Dapita, suveržimas ir... Pagrįžti Uteniškiai, čia klysta Deivisas, atlikdamas, na, perdavimą gana paprastoje situacijoje. Gal ir įtam paslegė šeimininkus, niekas nedengia. Džiordano Dafi ir pastarasis smeigė tritaškį. Ir vėl viskas prasidėjo. Tai silpnesnė ranka, dabar veržėsi Morisas, atmetė kamuolį atgal Reliku, jo metimas netaiklus, Dafi taip pat gali mesti tritaškį ir taikliai tai daro. Situacija, žaidžia perdavimo trajektorijoje, perima kamuolį, kitoje aikštės pusėje, po driblingo, pataiko iš vidutinio nuotolio. Majauskas nepakilo. Dafi visiškai laisvas, atlieka perdavimo Relikui, šis pagaliau. Akičius, Morauskas, Dafi. Geras Dafi prasiveržimus, kaip išmaudė dabar Deivisą, na, visiškai. Ir iš 3 taškų zonos. Džiordanas Dafi, jo prasiveržimas, Glynas Botsonas liko stovėti. Kokia mikrodvikova, skubotas sprendimas. Žiūrėkit, Dafi, kaip bėga reitą polimą ir 2 taškai iš pakrepšio. Taip, na, akivaizdu. Žina kamuolį žaidimą. Vytenis Lipkevičius, dar apie taiklus metimus. Gintaras Kadžiulis dar atrodo pat. Prieš 2 žaidimus Austino viską keičia Utenos komanda. Geras perdavimas Dafi. Kaip juda be kamulio Džiordanas ir 2 taškai. Martynas Gecevičius.
bet čia vėl lieka prieš Linčą. Neieško tenais Maldūno su Braunu. Linčas vėl ant pirmo žingsnio. Šį kartą prisitaiko. Taip, bet šį kartą prisitaiko. Tapi. Gediminas Orelikas stato užtvarą Nikola Popovičius. Orelikas užstrigęs prie tritaškio linijos. Geras prasiveržimas ir taškai krepšyje pataiko.